Sveiki, gerbimieji. Štai mes pakeliui čia darom tokią ekskursiją. Ir štai užsuksim čia pafilmuoti senosios žydų kapinės. Pažiūrėsim, kaip čia tvarkomasi. Jau kelelis vien štai apleistas. Neprižiūrimas į tą šalį gatvės. Štai čia tokie ir žibintai buvę kažkada. Jo tik tai kuolai surūdyje, stulpai. Tai žydų bendruomenė turėtų savo, kaip sakyti, tautiečių kapelius tvarkytis. Čia mes lietuviai, tai tikrai nesaulėšas netvarkysim. Jie turi atvykti ir susitvarkyti savo kapelius. Čia dabar tiesiog buvo rodiklį, bet per kur čia patekimas. Gal iš tos kitos pusės. Tuos kapelius. Kur čia pateksiu, paskui žiūrėsiu. Čia dar kažkas greboja, kažkas lyg tai prižiūri, čia visų mestas, kaip sakyt, šakos, šabaškinas. Aišku, žmonės, bet kokios tautos žmonės, kaip sakyt, turi būti gerbiami. Ir ypač po mirties. Ir žiūrime jų kapelį pas mus tokių žmogiškos tradicijos pakolkas. Pakol žmonės mes taip prižiūrim visus kapus, toks mąstymas pas mus. Kios tradicijos, čia visur žydiškai parašyta. Toks kalnelis. Čia buvęs kažkoks irgi kapelis. Jau sunykės. Įdomus toks raštas, iškaltas, taip įdomiai. Gal reiktų visus parodyti kapelius, gal kas matys, kaip sakyt, pasauliečiai iš toli. Gal atpažins savo artimuosius, pasižiūrės. Toks mažas ant kapėlis, kažkas parašyta. Bet gana gražiai atrodo, taip stilingai tie paminklai. Be abejo, kad turėtų būti ir vardai, pavardės. Štai parodyta ir lietuviška tokia atminimo, toks paminklas. Kad šioje vietoje ilsėsi žydų tautybės žmonių palaikai. Vieta kapų nušienauta. Patys antkapiai, kaip sakyti, tie paminklai, tai turėtų, kaip ir sakau, prisižiūrėti pati bendruomenė, jau čia tvarkytis. Čia ką jau aisi skaityti.
kažkas lankė, padėjo akmenėlį. Sako, reik padėti akmenėlį pas juos. Tokia tradicija. Kažkas aplankė. Ne visus, bet taip įdomu, visi tie paminklai daugmaž visi vienodi. Vienodo stilius, vienodo išmatavimo. Čia kalbos kokia ir nuotrauka. Deja, jau nebėra. Peisim dar panašiai iš naujo. Dabar saulytė, nežinau ar bus matyt, bet bandau filmuoti, pravesti. Ši parašyta, nes saulė šviečia, filmuoju prieš saulę. Pasim dar. Keletą. Neatsimenu, nuo kurios vietos pradėjau filmuoti. Nepamaišys. Dar truputį, kurie pasikartos. Ten pamenu iki tą mažiuką, tai tikrai nufilmavau visą jau. Nu ir dar šitą pakartosiu. Ir bus viskas. Po klevais. Bet taip gražiai. Palyginus stilingai. Tak sena gyvatvorė suaugus. Viskas. Kogi reikia. Tik kažkokio priėjimo. Šaligatvio kažkokio. Ir čia aplinkui būt koksai šaligatvis. Ratu. Kad žmonėm aplankyti atėjus ateiti. Ir nuo parado, toks įėjimas būtų irgi tiesos, koksai šali gatvis. Čia gal kas išsikasi, kaip sakyti, palaikus. Tokia vieta gal išsiveži. O gal medis paprasčiausiai, krūmas koks išrautas. Čia tai yra įsikūrę Marijampolės. Įlaidojimo irgi namai, šarvojimo salės. Tai štai va, kur randasi šitos senosios žydų kapinės. Iki mėlėje. Įdomiai dar pamačiau, pirmai čia praėjau, nemačiau. Už tos teritorijos va yra toks krūmynas. Irgi koksai senas paminklas. Kažkas tai ilsisi, koksai, kokia siela. Ne siela, o kūnas ilsisi. Dar žydelio. Taip visai pakrūmėje. Tai va.